Nu, manau, kad visai nedaug trūko šiandien, kad būtume iškovoję pergalę. Galiu tikrai rašyti aukštą pažymį savo žaidėjams už pastangą maksimalę ir už kovojimą iki galo ir nepasidavimą ir grįžimą. Kelis kartus jau atrodo buvo 10 ir grįžtam vėl iki 3-4. Bet tiesiog kartais šiek tiek pritrūkdavo tokios, vadinkim taip, jeigu taip apibendrinant, detalės per daug neinant kokybės tiek polime, tiek gynimui. Prieš tai čia Rimas Kurtinaitis irgi kalbėjo spaudos konferencijoje, paminėjo, kad jūsų komanda dabar atrodo kaip ta, kurio visi žaidėjai, kurie nori žaisti. Ar pritartumėt šitam teiginiui? Ačiū, ačiū Rimai. Man čia kaip trenerių komplimentas. Taip sutinku, visi nori žaisti. Ir man kaip treneriui tai didelė satisfakcija stovėti šalia taip atsiduodančių žaidėjų. Visos komandos turbūt nemažai susidūrė tų sunkumų čia to lango metu. Kaip jūsų atrodė tas visas laikotarpis tos savaitės be oficialių rungtynių? Matot, kad neturim Džemilo. Tai Džemilo ta situacija truputį, kaip sakyt, bandėm ir vis dar bandom spręstis. Atsivežėm Jordaną Williamsą. Tik tai gaila, kad šiandien dar jis negalėjo žaisti, nes problemos buvo su jo buvusiu klubu, negalėjo išduoti mums paleidžiamųjų raštų, dokumentų negalėjom sutvarkyti. Tai šitos temos buvo gan svarbios mums, tiek Džemilo klausimas, tiek Williamso atvykimas. Ir mes nemažai koncentravomės ties Williamso į integravimą į žaidimą. Ir tik tai gaila, kad nesąmonė, kad taip gavosi, bet kaip gavosi, taip gavosi. O kas Džemilui Vilsonui yra nutikę? Džemilui reikėjo išvykti namo. Šeimininė situacija šeimoje, giminiai. Ir mes labai tikimės, kad jisai greitų metu sugrįš. Jordaną Williamsą jau paminėjot. Koks tai yra žaidėjas ir ką jis turėtų duoti jūsų komandai? Nesakysiu, kad Pasvalys negirdėtų. Ne, tikrai, pažiūrėsim. Tikiu, kad jis mums bus naudingas ir labai džiugiuosi iš tikrųjų, kad mes jį turim. Dar vienas žaidėjas, kurio nebuvo šį vakar, Šakilas Kitas, kokia jo situacija? Šakilo Kito irgi nebuvo. Jo situacija priklauso nuo Džemilo situacijos. Na, džiaugiuosi, kad laimėjom visų pirma, kadangi Prienai, nežiūrint į vietą turnyrinėje lentelėje, taip pat kaip ir Gargždai, yra labai pavojingos komandos ir jų neįvertyti negali, ką ir siekėm šiandien į Decibels žaidėjom, kad reikia ne pagal žiūrėti pagal turnyrinę lentelę, pagal žaidėjų norą žaisti ir Prienai žaidžia gerai, kibiai, pavojingai ir šiandien jie tą įrodė. Na, manau, kad jeigu kas liečia mūsų komandą, norėčiau truputėlį daugiau solidumo, per daug klaidų lygioj vietoj. Ir aš manau, jeigu mes kažką keliam savo kažkokius tikslus, mes turim šitos dalykus išgyvendinti iš komandos. Na, aišku, manau, kad šitos dvi savaitės, kuriuose buvo pertrauka su rinktiniu langu, irgi turbūt nelabai čia į gerą išėjo, nes nusimuša žaidybinis ritmas. Plius neturėjom komandos, su kuria galėjom pilnai pasitreniruoti, todėl šitos rungtynės buvo pavojingos, bet visą laimę laimėjom. Na, pergalė yra pergalė. Kiek jautės šį vakarą aikštelėje tas, kad ilgoka pauzė buvo be oficialių rungtynių? Na, jaučiasi kokybei, gal sakyčiau, tos klaidos, aišku, tas, ką turiu omeny, žaidybinis ritmas, nes vis tiek tu treniruotėse nedasieki tokio intensyvumo negali pasiekti kaip per varžybas. Per didelis intensyvumas, tą, ką mes darėm nuo pirmos minutės, spaudėm 40 minučių, reiškia, iššaukė nuovargį, iš nuovargis iššaukė klaidas. Bet aišku, kaip ir minėjau, mes buvom į žaidybinį ritmą neblogą prieš šitą pertrauką ir tam nuovargį mes mokėjom žaisti. Dabar grįžom, na, gal ne tokie, bet aš manau, kad laimėjom ir tiek, o toliau dirbsim būtent šia linkme.
Apie Prienų Labas Gazas ekipą šiek tiek užsiminė. Turbūt skiriasi ta komanda, prieš kurią žaidėt lapkritį ir ta, prieš kurią šį vakar žaidė. Na, sakyčiau, jie pakeitė eilę žaidėjų ir padarė gerus keitimus vien dėl to, kad jie surinko dabar žaidėjus, kurie nori žaisti. Ir stengiasi, nežiūrint į tuos pralaimėjimus, bet jie kovoja 40 minučių ir jie nelužinėja antram, trečiam kelinyje. Kaunas iki galo, mes matėm ir su Žalgiriu tas rungtynės, ir su Rytu, jie visą laiką kovoja iki galo. Taip, kad aš manau, kad poslinkis yra, gal jiem trūksta priekinės linijos žaidėjų, nes vienas šiek tiek, žinau, iš jų išvažiavo, nežinau, grįš ar ne. Bet šiaip tai pavojinga komanda, su kuria reikės skaitytis ir kovoti. Ir labai džiaugiuosi, kad mes šitą etapą su jais kaip ir praėjom. Na, o jiem palinkėčiau sėkmės, nes jie teisingam keli. Erikas Bakneris sužaidė geriausias rungtynės jūsų komandoje. Ar kyla ta jo žaidimo kreivė viršų, kaip jums atrodo? Taip, jinai kyla ir jisai jau pas mumi antras mėnuo, jau jisai daug maž prisižiūrėjo, ką mes žaidžiam, nes aš manau, nėra lengva žaidėjimą ateiti vidury sezono. Iš vienos komandos į kitą keičiasi, sakykime, požiūris į tas rungtynės ir trenerių tos strategijos, sakysim, reikalavimai. Ir nėra taip lengva per savaitę kitą išmokti. Na, dabar jis jau kaip ūkiškai prisitrynė. Mes čia žaidėme eilę draugiškų varžybų, jisai buvo neblogai atrodė ir šiandien jisai atrodė solidžiai. Jisai turi kūną, turi ūgį, tą pranašumą mes šiandieną pabrėžėm, kad reikia išnaudoti, mums pavyko išnaudoti. Nes, kaip ir minėjau, Labas Gas neturi stiprių vidurio polėjų. Na, ko pasakoje laimėjau. To lango metu jūsų trys žaidėjai Lietuvos rinktiniai, Žemaitis, Žukauskas, Beručka debiutavo. Kokie įspūdžiai, kokius įspūdžius paliko šių žaidėjų pasirodymą? Na, aš taip sakyčiau, vieną akim žiūrėjau varžybas, nes jos kaip ir nieko nelėmė Lietuvos rinktiniai. Iš kitos pusės, tai sakyčiau, taip mums buvo problemų, kadangi mūsų dėlė išvažiavo į Argentinos rinktinę, mūsų eilė žaidėjų traumuoti arba sirgo, tai mes tą, sakykime, kaip ir iš vienos pusės, tas langas kaip ir ilgas, dvi savaitės, bet mes turėjom šešis žaidėjus, netgi draugiškas rungtynės žaidėm su Pieno Žvaigždėm šešiese prieš septynis, nes ir jie neturėjo ir mes, bet kad, aišku, yra geriau žaisti tokias rungtynės, kur vėl padidėja tikimybė traumuotis, nes nuovargis šešiem žaidėjom 40 minučių žaisti, bet kita vertus yra kur kas geriau negu treniruoto šešis žaidėjus, nes vis tiek yra tas žaidybiniai momentai. Na, bet mes jau tą, gal sakykim, čia praeitis palikim, žiūrim į priekį, laukiam sugrįžtančių mūsų visų, kurie traumuoti, kad būtų pasveikę, nes laukia atsakingiausias turbūt metas, kaip nekartą minėjau Sereiką, nesvarbu, kai atrodo į spalio mėnesį, svarbu, kai atrodo į gegužės mėnesį. Tai dabar ateina lemiamas etapas, reikia susikaupti, grįžti į tą solidumą, kurį neblogą jau rodėm prieš langą. Na ir ką, siekti rezultato, kokio norim. Kiek to solidumo gali pridėti Rašardas Kelį ir kada jis atvyksta? Na, jis, man atrodo, atvyksta 7 dieną, turi praeiti medicininę, bet aš galvoju, čia nėra problema, čia tik tai formalumas, kadangi jis grįžta po čempionato Australijos. Tikiuosi, kad jis bus geroj fiziniai formoj, nes man teko žaisti Australijoje, jie žaidžia tokį NBA fizinį krepšinį, tai jis turėtų būti geroj, na, sakykime, bentgi fiziniai formoj, kaip su krepšiniu bus matyti, nes vėlgi tas keičiasi stilių žaidimo. Reiks mums perteikti, per ko galim trumpesnį laiką, ko mes norim iš jo. Reiks man suprasti, ką jisai žaidžia, irgi nėra paprasta, nes pažiūrėjęs per tos video kažkokius rolikus, tu ten negali padaryti kažkokių sprendimų, tu turi žaidėją pačiupinėti, pažiūrėti, ką jis gali, kur jo stipri silpna pusė, tas atima laiko. Bet, na, manau, kad dar spėsime iki play-offų stadijos, mes jį pasiruošti. Lygiai taip pat mums reikia ir su Taylor'u, nes jisai kaip ir žaidė pas mumi, bet jis didesnė laiko dalį buvo traumuotas, jam reikia irgi būti mūsų komandos, sakykim, tam bendram supratime, nes kartais tu turi gerus žaidėjus, kurie individualiai gali įmesti tau 20 taškų, bet neaišku, ką jie duoda komandai, ar tai duoda per tie taškai pergalingi, ar tik tai individuali statistika.
Ir va, tuos visus gerus žaidėjus lipdyti į vieną krūvą, į vieną komandą nėra paprastas dalykas ir kartais tai, tas atima laiko.